Šiame video sužinosite, kaip pervesti lėšų iš savo banko sąskaitos į savo CryptoMat paskyrą. Pirma, prisijunkite prie savo CryptoMat paskyros. Esant paskyroje yra keli būdai, kaip rasti CryptoMat banko sąskaitos duomenys. Parodysime būdą, kurio tai padaroma greičiausiai. Ekrano viršuje matote didelį mygtuką įnešti. Paspausite jį ir pamatysite galimus įmokėjimo būdus. Atsidarys naujas langas. Kadangi norime atlikti mokėjimą iš banko sąskaitos, pasirinkime variantą banko pervedimas SEPA. Čia matysite visus reikalingus duomenis, kurie reikalingi norit sėkmingai atlikti SEPA pervedimą į CryptoMat. Pasirinkite CryptoMat banko sąskaitą iš sąrašo. Gali būti rodomas kelios skirtingos sąskaitos priklausomai nuo jūsų šalies. Norėdami atlikti pervedimą, turite prisijungti prie savo banko elektroninės bankininkystės ir sekti instrukcijas. Galite kopijuoti kiekvieną informacijos elementą paspausdami kopijavimo simbolį. Taip pat galite atsiųsti indėlių instrukcijas. Parsisiųstame PDF dokumente bus visa reikalinga informacija. Šį dokumentą galite naudoti, jei reikės susisiekti su savo banku, kai norint atlikti pervedimą iškils klausimų. Pastebėsite, kad transakcijos numeris yra paryškintas raudonai, nes jis yra labai svarbus. Transakcijos numeris privalo būti įrašytas banko pervedimo informacijoje, kad mes pervedimą gautume greitai ir galėtume iš karto įskaityti lėšas į jūsų CryptoMat paskyrą, todėl būtinai jį įrašykite, kai atliksite pervedimą. Kaip pervesti lėšas savo banke, paspausti mygtuką padariau įmoką. Štai ir viskas.